Sveiki. Šio susitikimo labai ilgai laukiau. Jis bus toks mergaitiškas. Kokiai mergaitei, merginai ar moteriai nepatiktų kalbėtis apie drabužius? Aš tikiuosi, kad ši tema taip pat įdomi ir smagi mano pašnekovei Ievai. Labas, Ieva. Ar aš teisė, ar tau patinka su draugėmis kalbėtis apie drabužius? Man ne tik patinka šnekėtis apie juos, bet aš juos net ir sapnuoju. Ką tu apie juos sapnuoji? Aš sapnuoju, kaip bėgu paskui visus dizainerius ir vagiu visus dizainus. Ar tu esi iš tų, kurios niekada neturi ką apsirengti, ar tau nėra šios problemos ir tau užtenka tiek, kiek turi? Aš tikrai turiu šitą problemą ir aš niekada neturiu ką apsirengti, kaip apsirengti, kur apsirengti, niekam nėra tinkamos progos, žodžiu, viskas man netinka. O ar tu nešioji, pavyzdžiui, mamos ar draugės kokius drabužius? Kartais pasiskolinu. Ar tavęs nenervina, kai, pavyzdžiui, tavo drabužį paima neatsiklausus mama ar draugė? Žinai, dažniausiai, kai paima mano rūbą, aš taip ir nepastebiu iki tol, kol man reikia jį užsidėti. Ir tuomet, kai reikia, tai tada jo niekur nerasi ir tada jau prasida pykčiai ir ginčiai. Ką darai su drabužiu, kai jį sunešioji? Dažniausiai atiduodu pusėsiriai arba tiesiog išmetu. Bet neduodi antro šanso? Pati? Ne. Ar dėvėtum rūbus, kuriuos jau kažkas dėvėjo? Tikriausiai taip, jeigu rašiau galimybę, kaip juos galėčiau pritaikyti. Ką žinai apie dėkui stoteles? Žinau, kad ten galima pasiimti daiktus arba drabužius. Žiūrovams prisipažinsiu, kad buvau Ievos paprašiusi surasti kelis nebenešiojamus drabužius. Ar pasiėmė Ievą? Taip, pasiėmėjau švarkelį. Tai ką mes dabar padarysime, tai nueisime į vieną iš dėkui stotelių ir pasikeisime drabužius. Eime. Ką pasiimsiu? Nežinau, kažką šilto. Kaip tau sekėsi? Geriau negu tikėjaus. Ar lengvai išsirinkai drabužius? Ne, nes buvo per didelis pasirinkimas. Mes dar turime tau vieną dovanėlę, vieną dar rūbą nuo rėmėjų. Tikiuosi, tau tiks ir patiks ir nešiosi. Super, ačiū labai. O žiūrovam noriu priminti, jeigu neturite kur dėti senų ir nenešiojamų drabužių, atneškite į dėkui stotelę. Ir už ką? Sėkmės.